Ak, kaip gera pasėdėti atsinaujinusiame Gegučių parke. Atnaujintos skulptūros, šiukšliadėžės, suoliukai. Tiesiog nuostabu. Tačiau Rinkos aikštės televizija gavo sunerimusio kėdainiečio laišką. Lankantis parke ne tik mane, bet ir kitus parko lankytojus nustebino keistas vaizdas. Aplink skulptūras ir ten, kur yra įrengti suolai. Aplink juos buvo iškastas grunto sluoksnis ir po to pripiltas smulkių akmenėlių skaldos. Mes niekaip nesuprantame, kaip iš jų reikės išrinkti įvairias šiukšles, nes ten visada būna ir nuorūkų, ir jaunimėlis saulėgražas lukštena. O svarbiausia, kaip rudenį reikės išrinkti didelį kiekį nukritusių lapų. Nejau reikės juos rinkti rankomis po vieną. Mes galvojame, kad tai yra paruoštas pagrindas asfaltui ar betonavimui, o dabar matome, kad turbūt taip ir paliks. Bet to jau dabar matyt, susirinkęs jaunimėlis yra pribarstęs tų akmenukų ir ant takų. Mums tiesiog nesuprantama, ar tai yra viskas, ar tai bus palikta visam laikui. Savo laiške susirūpinimą išdėstė garbaus amžiaus kėdainietis. Kėdainių miesto seniūnijos darbo organizavimo inžinierius Vytautas Petraitis patikino, kad suoliukai ir jų aplinka įrengta pagal specialistų reikalavimus. Inžinierius ramino žmonės ir teigė, jog šiukšlės tikrai bus surinktos, žolės pro skaldą taip pat neišauks, mat nuolat bus nupurškiama specialiais purškalais. Jis taip pat pabrėžė, kad parkas yra nuolat prižiūrimas ir tvarkomas, tad šiukšlių jame lankytojai tikrai neras, bei prašo pačių gyventojų saugoti ir tausoti visų mūsų turtą.